Labas rytas, mėly prekiautojai. Su jumis Gintautas Urškevičius, Teletreiteras TA vadovas ir šiandieną kalbėsime apie Birželio 23-os penktadienio naujienas ir įvykius. Kągi, artėja iš tikrųjų šventė Joninės, ta proga norėčiau pasveikinti visus Jonus, Janinas ir taip toliau su artėjančia švente. Na, o grįžtant prie mūsų rinko, galiu pasakyti, kad šįryt jau išėjo viena naujiena, tai verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje Japonijoje, kuris yra šiek tiek, na, prastesnis. Tiesa, jisai yra virš dar 50 ribos, kas yra, rodo, kad bent jau verslo pasitikėjimo indeksas ir, sakykime, gamyba yra augimo stadijoje. 10 valandą ir 10.30 paskelbs Vokietija ir Prancūzija savo verslo pasitikėjimo indeksus tiek gamybos, tiek paslaugų srityje. Na, o 11 valandą mes matysime, jau bus paskaičiuota ir visos eurozonos verslo pasitikėjimo indeksas tiek gamybos, tiek paslaugų srityje. Bene svarbiausia šios dienos naujiena išeis 15.30, kai Kanada skelbs savo infliaciją. Na, tie, kas pirkėjo, turbūt vakar pastebėjote, kad po mažminių pardavimų, kurie buvo vakar su naujiena numeris vienas gerų mažminių pardavimų, Kanada, iš esmės, Kanados doleris stipriai pabrango. 16.45, tas pats verslo pasitikėjimo indeksas, tiek gamybos, tiek paslaugų srityje išeis JAV. Na, ir čia planuojami nedideli augimai, kas rodytų, kad galėtų doleris santykinai nedaug sustiprėti. Vėliau 17 bus naujų namų pardavimai, na ir 19.15 turbūt, na, viena irgi svarbesnių naujienų, tai Jerome Powell pasisakymas. Kągi, tokios esminės šiandieną naujienos. Grįžtant prie grafiko, galiu pasakyti, kad jaučiasi čia vasara. Vakar dienos, na, kainų judėjimo intervalas buvo santykinai labai mažas. Ir jisai sudarė maždaug nuo 20 iki 50 punktų tarp pagrindinių valiutų, neskaitant Kanados, kuri turėjo įdomią, svarbią ir gana gerą naujieną, netikėtai gerą, dėl tos priežasties Kanados doleris ir pabrango. Šiandieną greičiausiai matysime panašią situaciją, nors šiandieną mes jau turėsime truputį naujienų ir tie verslo pasitikėjimo indeksai, manyčiau, galėtų nulemti, į kurią pusę pasisuks tiek euras, tiek doleris. Kol kas matom rytinę, bent jau prekybą, sugražino euro dolerio kainą į vakarykštės atidarimo kainas. Na ir iš esmės kol kas bent jau judame tokiam nedideliam flete, kuri galėtų išjudinti 11 arba 16.45 naujienos. Jena, kaip matome, analogiška situacija su jena ir čia kažko, na, naujo stebuklingo tikrai negaliu pasakyti. Na, vienintelis čia turbūt įdomus dalykas, tai kad tas trikampiukas susidaręs H4 grafike, jis buvo pramuštas į viršų, vakar kaip tik buvo pagrįžimas prie tos pramušimo zonos ir panašu, kad kaina vis tik tai kyla į viršų nežymiai ir tikėtina, kad galėtų pasiekti 112 zoną, tačiau kad tai įvyks šiandieną, dėl to tikrai abejoju. Bendrai žiūrint, 10 metų obligacijos bent jau kol kas pelningumas nesikeičia stipriai. Na, o S&P 500 indeksas, jisai irgi išlieka bent jau tose pačiose pirkybos ribose ir čia irgi matome labai nežymius pokyčius, kas sako, kad tikrai visi investuotojai, bent jau pagrindinių, na, stambus investuotojai, jie tikrai atostogauja ir didelių judėjimų dėl to nėra. Svaras iš esmės prekiavos vakar irgi nežymioj zonai ir nors dabar matome rytinį tokį nedidelį spurtą, čia galbūt daugiau dolerio silpnėjimo tendencijas, tai galiu pasakyti, kad bendra situacija su svaru išlieka vis dar tokia stipriai, bent jau tendencinga, manyčiau, į neigiamą linkmę ir artimiausiu metu tikrai svaras galėtų pakristi. Problema yra ta, kad Airijos partija, su kuria deramasi DUP partija, su kuria derasi konservatoriai, kurie, na, sudaro bent jau daugumą šiuo metu Jungtinės karalystės parlamente,
Ši partija 36 valandas jau neatsakinėja Teresos May skambučius ir daro didelį spaudimą konservatorių partijai, kuri nors ir turi daugumą, tačiau jie yra kaip šviežias oras reikalinga koalicija su papildoma partija siekiant užsitikrinti didesnę daugumą ir sklandesnį įvairių klausimų svarstymą, bei turėti didesnę daugumą, tai šitoj vietoj tas spaudimas, na, iš esmės, airiai paprašė, kad būtų daugiau skiriama, tai yra 2 milijardai svarų skiriama papildomai iš biudžeto būtent į sveikatą ir infrastruktūrą, na ir šitoj vietoj tai netitinka konservatorių planų pilnai, tai kai jie yra numatę, tačiau šitoj vietoj matome netgi toks kaip, na, įskambučius neatsiliepimas, bandoma tokiais dalykais manipuliuoti. Ir apsunkintos dėrybos konservatorių Britanijos parlamente, galima sakyti, tikrai svarui neprideda jėgos. Kita vertus, šitie tokie įvairūs pakitimai programoje gali atsiliepti ir ekonomiškai, na, ir persimetus į ekonominę, tam tikrus ekonomikos aspektus, mes galėtume pamatyti neigiamą ekonomikos postumį ir tuo pačiu apskritai pamiršti apie palūkanų kėlimą būtent Didžiosios Britanijos svaro atžvilgių. Dėl šios priežasties vis tik tai tendencija išlieka krintanti ir manyčiau, kad daugiau reiktų galvoti apie pardavimą šitoj valiutinėje poroje negu apie pirkimus. Tiesa, jeigu doleris silpnės, suprantama, kad ir svaras greičiausiai brangs dolerio atžvilgiu. Šveicarijos frankas vėlgi brangsta dolerio atžvilgiu, na ir čia turbūt daugiau dolerio yra pigimas negu šveicarijos franko brangimas. Kita vertus, pastaruoju metu šveicarijos mes turim gana neblogų naujienų ir suprantama, tas nedidelis šveicarijos franko brangimas yra gana logiškas. Kanados doleris vakar, jeigu kas prekiavote, turbūt matėte, kad išėjęs po nuostabiai gero mažmeninio pardavimo, kurie buvo planuojama, kad susitrauks. Tačiau jie ne tik atsitraukė, bet dar ir padidėjo. Ir netikėtas toks rodiklis iššaukė stiprų Kanados dolerio brangimą. Kita vertus, net ir naftos kainos, kurios matome yra žemumose, galima sakyti metinėse žemumose, ties maždaug 43 doleriais už barelį, labai daug kur kristi negali. Ir čia net, sakyčiau, labai pesimistiškai žiūrint, kaina ties 40 dolerių už barelį tikrai yra palaikymą, bet kurio vietoj darys korekciją į viršų, tai yra atšaukimą, kas ir yra labai be galo palanku Kanados doleriui. Dėl tos priežasties sakyčiau, kad vis tik tai Kanados doleris gali dar labiau pabrangti ir pasiekti ne tik 1.31, bet ir 1.30 USD Kanados dolerio valiutinė pora. Dėl šios priežasties, na, turbūt logiška būtų galvoti apie USD Kanados dolerių pardavimą, tačiau pirma reiktų sulaukti šios dienos naujienos, kur bus viena svarbiausia šiandien naujiena, tai 15.30 Kanados infliacija. Jei infliacija išeis bent jau neprastesnė, negu jinai yra planuojama, tai sakyčiau, kad mes turime gana stiprių argumentų pirkti Kanados dolerį JAV dolerio atžvilgiu. Naujosios Zelandijos doleris, matom, kilstelio jau ir pasiekė tą ribą, maksimalią ribą, ir panašu, kad pramušė viršų, kuri buvo po Naujosios Zelandijos palūkanų normos skelbimo ir statemento paskelbimo, ir kaip minėjau, nebuvo išsakyta nieko neigiamo, buvo tik tai vienas, sakykime, toksai aspektas paminėtas, kad viskas gerai, tik tai susirūpinimą kelia pats Naujosios Zelandijos doleris, kuris yra stipriai išbrangęs ir galėtų turėti šiek tiek neigiamų pasiekmių ekonomikai. Vis tik tai Naujoji Zelandija viena iš, stambesnių pajamų šaltinių jiems duoda būtent turizmas, kuris, brangstant Naujosios Zelandijos dolerių, lemia tam tikrų turistų apsisprendimą, kur važiuoti. Iš esmės, tačiau kiti rodikliai bent jau rodo atsigavimo požymius ir bent jau artimiausių metų, manau, kad Naujosios Zelandijos doleris gali net ir šiek tiek labiau brangti. Australijos doleris, kaip matom, vėlgi po tokio nedidelio santykinio kritimo, šiandieną panašu, kad vėl brangsta,
Tiesa, žvakės nedidelės ir tas kritimas pastaruoju metu Australijos dolerių jisai susijęs su metalo, geležies rūdos pigimu, nikelio pigimu. Vėlgi šito, kadangi Australija yra viena stambesnių žaliavų tiekėjų apskritai pasaulyje, suprantama, kad dėl šios priežasties kažkiek pigo Australijos doleris, tačiau manyčiau, santykinai jisai pigo nedaug. Kita vertus, auksas bent jau nerodo stipraus kritimo ir pastarąsias kelias dienas, tai yra jau dvi dienas iš eilės, net ir šiandien matom, auksas pradeda kopti į viršų, kas, manyčiau, galėtų pridėti šiek tiek jėgų ir būtent Australijos dolerių, kuri yra pagal aukso gavybą šiai dienai užima antrą vietą pasaulyje. Euras jena apskritai stastingis šitoje valiutinėje poroje, faktiškai visą savaitę mes turbūt prekiavome labai nedidelės kainos ribose, maždaug apie 100 punktų, tarp 1,2360 iki 1,2460. Greičiausiai, jeigu neturėsime kažkokių netikėtumų, ta prekyba ir išliks tokia vangi tose pačiose ribose. Na, euras GBP vis tik tai atšoko šiek tiek nuo 0,88 kainos zonos ir panašu, kad ši riba bent jau duotų momentų yra neįveikiama šiai valiutinei porai. Dėl šios priežasties tikėtinas kritimas, tačiau, kaip prieš tai minėjau, svaro kaina bent jau duotų momentų greičiausiai artimiausiu metu galėtų pasukti žemyn dėl to, kad didelis spaudimas konservatorių partijai ir nėra toks sklandus koalicijos sudarimas, koks jisai galėtų būti šiuo metu. Pairijos DUP partija bent jau kol kas neatsakinėjai skambučių su Teresa May ir bent jau duotų momentų tie išsikaiti reikalavimai ne visai atspindi konservatorių bendrą programą. Taigi tie apsunkinimai jie lemia, kad svaras krenta žemyn, tačiau reiktų nepamiršti, kad visa šita situacija gali labai greit parkrypti kitą linkmę ir jeigu tikrai per ateinančią savaitę niekas labai nepasikeistų, jiem pavyktų vis tik tai susitart, rasti kompromisą, o Teresa May išsaugotų savo kaip ministrės pirmininkės postą, tai suprantama, kad svaras galėtų ir vertėje kažkiek išaukti. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu gražios joninės šventės, geros dienos, sėkmingos prekybos ir sakau iki.